į laimingosius skaičius. Vieta, kurioje galite laimėti viską, ką keičia jūsų širdis. Šiandien mūsų arsenale yra begalio puikių prizų, kuriuos galite laimėti jūs, jeigu dalyvausite laimingosiuose skaičiuose. Pirmas puikus prizas, kurį galite laimėti pas mus, yra šis elektrinis paspirtukas, su kuriuo galėsite važiuoti visus Tytonų kraštovaizdžius ir aplankyti visus architektūros stebuklus. Mums visiems patinka vanduo, tiesa, mūsų Tytonus supa ežerai, upės, na, netoliese yra ir jūra, reikia šiek tiek pavažiuoti. Su šia pripučiama baidare jūs galite pasilinksminti su savo draugais, su savo šeima ir puikiai praleisti savo laisvalaikį. Jūsų arbatą pagardins šis puikus lietuviškas šviežias bičių medus. Na, kas yra geriau už skanų, sultingą mėsainį? Dalyvaudami laiminguosiuose skaičiuose taip pat galite laimėti netgi du mėsainius nemokamai, kuriuos galite atsiimti Tytonuose Žaros kavinėje. Dar daugiau puikių prizų galite laimėti dalyvaudami laiminguosiuose skaičiuose ir juos atsiimti Bridvaišio ežero pakrantėje rugpjūčio 14 dieną. Ačiū, kad buvote. Gero vėjo! Vėjo! Vėjo!